Yeah.
Sadraksas raundas, mėlynajame ringo kampe, boksininkas iš Kazakstano Faruk Kargasunu. Jam taipogi 22 metai treneris Rakat Akmadijev. Boksuojasi 8 metus, kovų ringe neskaičiuoja Faruk Kargasuno. Daugelį tarptautinių turnyrų nugalėtojas ir prizininkas Kazakstano pirmenybių medalininkas. Taigi lemiamas trečias raundas, na ir galbūt jūs būkit aktyvesni truputį ir sveikamieji. Teisėjų nuomonės įsiskyrė ir kovą laimėjo Winners Defiance Split Decision Blue Corner. Faruk Kargasunas, Kazakstanas.